Labadiena, pradėsime spaudos konferenciją po vyriausybės posėdžio ir pasitarimo. Spaudos konferencija dalyvauja sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys. Labadiena, truputėlį rasoja akiniai, tai labai atsiprašau, atlikti viskas tvarko. Taip, tai ką tik iš vyriausybės posėdžio, tai matyt dar keletą akcentų norėčiau pasakyti apie tai, kokie mūsų yra artimiausių, kaip sako, dienų, savaičių, koks yra požiūris ir kur link judame. Tai matyt visų pirma, turėtumėm suskirsti savo veiksmus asmuo, šeima ir valstybė. Ta prasme, tai manau, kad kiekvienas asmuo dabar tikrai galėtų prisidėti ir padėti pandemijos metu, tai skiepytis ir apsaugoti ne tik save, ne tik savo artimuosius, bet kas yra labai svarbu, apsaugoti ir tuos, kurie negali skiepytis dėl pačių įvairiausių priežasčių ir būtent jiems kyla labai didžiulė grėsmė. Taip pat yra labai svarbu skiepytis trečiąją sustiprinančiąją doze jau po 3 mėnesių, nes omikrono atveju mes matome, kad rizikos grupėje atsiduria ne tik seniorai, bet ir asmenys vis jaunesni ir ypač 50 metų ir vyresni žmonės. Labai svarbi žinutė, kad gretutinės ligos tai nėra priežastis nesiskiepyti, tai yra priežastis skiepytis. Taip pat labai norisi pakviesti visus keisti požiūrį ir naudoti efektyvesnės ir saugesnės priemonės. Tai yra, kaip matote, ir mes uždarose erdvėse ir kitur renginiuose naudoti respiratorius. Taigi karantino buvimas ar nebuvimas šiuo metu labiausiai priklauso ne nuo vyriausybės sprendimų, bet būtent nuo to elgesio modelio, apie kurį dabar ir kalbėjau, jis yra mūsų visų rankose. Kai kalbam apie šeimą, labai yra šiuo metu svarbu, kad ir šeimos tikrai gali labai pasirūpinti vaikais. Nes dabar kiekvieną savaitę vaikams į namus savikontrolė yra išdalinami testai, tai tikrai labai norėtųsi, kad šeimos pasirūpintų, padrasintų tuos vaikus ir jiems padėtų. Taip pat būtų labai gerai, kad mes rūpintumėmės ir kitomis šeimomis, kitais vaikais. Ir kaip mes tai galime padaryti, tai tikrai neleiskime vaikų iš namų, jeigu jaučiate, kad yra simptomai. Na ir visada pravartu turėtų tai tapti mūsų ir tradicija, namuose turėti po ranka, kaip sakoma, visada tų testų. Ir visais atvejais padėkime ir šeimos gydytojams, kai tik pajaučiate simptomus, reikia visų pirma ne į šeimos gydytoją, bet kviečiu iš karto kreiptis į mūsų tyrimo centrus, į mobiliuosius punktus ir ten registruotis kaip simptominiam atvejam ir būtent išsitirti. Dabar kaip valstybė, tai dabar mūsų didžiausias dėmesys yra nukreiptas į kritinės paslaugas, į kritinės institucijas pačias svarbiausias ir jau kaip pirmadienį, antradienį jau girdėjote, tai peržiūrime skiepijimo, testavimo ir izoliavimo algoritmus. Visos įvairios jau paminėtos tvarkos turėtų atsirasti iki šio penktadienio ir įsigalioti, na, daugiausiai turėtų nuo pirmadienio. Ir tos tvarkos yra būtent susijusios su artimųjų kontaktų susiaurinimu, tai būtent, kad NVSI daugiau jau žiūrės, kad būtų tai šeima, labai artimi kontaktai, izoliavimasis bus trumpinamas iki 7 dienų, renginiuose bus prašoma naudoti respiratorius, norime padėti šeimos gydytojams ir
NVS būtent žiūrės, kad būtų galima paspartinti ir būtent išdavinėti nedarbingumo pažymėjimus. Taip kad artimiausiomis darbo dienomis laukia dar atitinkamų sveikatos apsaugos ministerijos įsakymų, operacijų vadovų įsakymų, kurie būtent asmens sveikatos priežiūros, slaugos, globos, kitų kritinių tarnybų papildomam testavimui po kontakto dar nustatys tam tikrų procedūrų. Tai būtų taip apibendrinus tokia visa esmė mūsų veikimo artimiausiomis dienomis. Sakau artimiausiomis dienomis, nes omikronas splinta labai sparčiai, greitai, todėl savo veiksmus irgi atitinkamai stengiamės keisti ir būti proaktyvus. Ačiū, prašau. Tai prašau jūsų klausimą. Labadiena, ministrė, LRT televizija, Milda Vilikanskytė. Aš apie galimybių pasą du klausimus turėsiu, juos galbūt išskirstysiu. Tai pirmiausiai apie galimybių pasą vaikam iki 16 metų. Yra stabdomas jo veikimas ir, kaip girdėjome per posėdį, kalbėjote, kad nuo kovo greičiausiai vėl įsigalios. Tai pirmiausiai, kodėl dabar stabdomas šis galimybių paso taikymas vaikams ir ar jis nuo kovo grįš jau su galimybę jį gauti ir greituoju testu, kaip to reikalavo prezidentas Gitanas Nausėda? Tikrai to nereikėtų sieti dabar būtent su pačiu turiniu. Galimybių paso turinys taip pat gali būti peržiūrėtas priklausomai nuo situacijos. Šiandien esminė žinutė yra, mes norime užtikrinti, kad laboratorijos, tyrimų centrai, ten, kur yra būtent teikiami atsakymai, kad jie būtų greitai, sklandžiai ir kadangi labai auga atvejų skaičius, kitose šalyse jis yra stulbinantis, tai mes norime būti pasiruošę, kad prioritetas yra simptominiai atvejai. Ir būtent visą savo testavimo algoritmus persižiūrim, kas nėra prioritetas. Taip kad vaikų atžvilgių PGR testų ten gavimas mobiliuose punktuose šiuo metu mums nėra prioritetas, vaikams veikia daugybė kitų elementų. Savikontrolė, testai namams, kaupinių metodų veikia, taip kad yra sakykime, tų priemonių, mūsų dabar žvilgsnis būtent į simptominius. Ir tęsiant galimybių paso temą, apskritai, na, plačiaja prasme, taikymas jo visiems, čia turiu minį suaugusių žmonės, tai kaip jis veikia dabar, matant omikrono atmainos plitimą, atvejų šuolį ir tai, kad labai daug atvejų yra besimptomiai, ar jūs apskritai matytumėte dar prasme galimybių paso taikymo ir galiojimo ir kiek dar laiko? Na, aš negalėčiau pasakyti, kiek laiko, bet jeigu mes anksčiau pabrėždavom, kad galimybių pasas yra tik tai viena iš priemonių srautų valdymo ir kad jinai yra laikina, tai šiandien galiu pasakyti, kad jau tikrai esam tame etape, kada diskutuojam, analizuojam, tariamės ir matyt esame jau ant tos ribos, kada turėsim priimti sprendimus, kiek jis yra dar iš tikrųjų efektyvus, nes kaip matot, omikronas keičia mūsų priverčia mus keisti elgesį, nes jisai veikia užsikrėtimai yra galimi ir tų, kurie pasiskiepijo, ir tų, kurie persirgo, ir tų, kurie nepasiskiepijo. O galimybių pasas atsirado būtent tada, kai turėjome tokias atmainas, kur ta atskirtis buvo labai aiški. O kiek jūs pats, sakot, svarstysime, kiek jis dar gali galioti? Kiek jūs duotumėt laiko? Mėnesį, du, tris, pusmetį? Kiek pats matytumėte prasme galimybių paso? Ne, tai tikrai nesinorėtų taip prognozuoti, kad buvo metas, iki omikrono mes galėjom galbūt ką nors prognozuoti skaičiuodami mėnesiais, esant omikronai, žinokit, aš bijau prognozuoti ir apie ką tarsimės mes rytoj. Tai esminė buvo žinutė, labai norėjosi pasakyti, ką gali kiekvienas asmuo, ką gali daryti kiekviena šeima, ką darome mes kaip vyriausybė ir kokie artimiausi sprendimai bus. Na, toliau bus, ateis kita diena ir matysim pagal situaciją. Sveiki, ministrė, Augustas Stankevičius, BNS naujienų agentūra. Aš dar, jeigu galime, šiek tiek liksiu prie galimybių paso. Tai viceministrė Aušra Bilotinė-Motiejūnienė šią savaitę kalbėjo apie tai, jog galimybių pasas vaikams, kaip jūs minėjot, viena priežastis buvo nukrauti tą PGR testavimą, bet antra priežastis, nežinau, įskaitmenizuoti ar kitaip patvirtinti, kad tie savikontrolės testai būtų tinkami galimybių pasui gauti.
Tai ar iš tikrųjų einama link tos krypties ir ar jūs matote, kad jau galėtų būti tas techninis sprendimo būdas šitai situacijai? Greitųjų antigenų metodas, jis yra geras, kai kalbam apie masinį klausimą, kaip pagalba, sakykime, sumažinti tam tikras rizikas, bet jeigu atkreipiate dėmesį, tai greitųjų antigenų ir Europos skaitminėme sertifikate jo nėra. Taip kad jo įtraukimas, sakykime, galimybių pasas šiuo metu yra techniškai problematiškas ir jis nėra naudojamas ir lygos užtvirtinimui. Na taip, bet apie vaikus kalbant. Jo, tai sakykime, tai šiuo atveju panašu, man asmeniškai panašu į tai, kad omikronas keis mūsų gyvenimą greičiau, negu mes pakeisime technologijas ir kokie tai būtų administraciniai, sakykime, kaštai pasirūpinti, kad visą tą masę tyrimų, testų kažkas suvestų į sistemą, padarytų sistemas funkcionales. Tai žiūrėkit, žinutę esam priėmę, ją žinom, matom, bet šiandien yra kiti prioritetai, užtat yra atitinkamai vyriausybės ir sveikatos apsaugos ministerijos veiksmai atitinkami. Taip, bet ministrė, vis tiek lieka neaišku, tai ar tie savikontrolės testai galų gale yra siekis, noras juos padaryti pripažįstamus būtent dėl vaikų, nes jie, na, jeigu dauguma testuojasi mokyklose būtent šitais testais, jie turėtų suponuoti, kad ir nukrovimas tada automatiškai ateitų juos pripažinus nuo PGR testavimuose. Tai ar yra toks siekis iš ministerijos juos pripažinti tinkamais galimybių pasui gauti? Šiandien nėra tarp mūsų prioritetinių darbų. Teoriškai tai yra įmanoma to siekti. Bet viceministrė vakar sakė, toks yra vienas iš tikslų. Tai žiūrėkit, tai tikslų mes turim labai daug, ta prasme, mes visų pirma turim tikslą ir įveikti tą pandemiją ir yra daugybė, sakykime, aspektų. Bet šiai dienai, pagal tą mastą, kiek yra atliekama greitųjų antigenų testų, pagal tai, kas juos turėtų suvesti, pagal tai, kad reikėtų pakeisti IT sistemas, tai omikronas ne, mums dabar neleidžia šiandien galvoti apie tai. Ta prasme, šiandien turime daryti tuos veiksmus, kuriuos mes siūlome, tai man atrodo yra kur kas paprasčiau yra skiepytis, ta prasme, ir tokiu būdu išspręsti tas problemas, o ne užkurti valstybėje kažkokį tai labai didžiulį mechanizmą, kurio mes paskui to mechanizmo ir kaštų ir negalėsime patys pavežti. Tai žinutę turim, tai teoriškai ir techniškai yra įmanoma, ne, šiandien mūsų nėra tai prioritetas. Supratau. Ir ministrė, tai dabar perinant prie tos testavimo apkrovimo problemos, kodėl negalima plėsti testavimo apimčių? Jūs kalbate apie tai, kad atidėtas klausimas savaitėje dėl darbuotojų profilaktinio testavimo ir viskas susiveda į tai, kad mes tiesiog turim ribotą tą išteklių kiekį, kad galėtume atlikti testus. Kodėl negalima, plėsti laboratorijų pajėgumų, įsigyti naujos įrangos, kad testavimo būtų daug ir jis būtų kuo labiau prieinamas kiekvienam ir kuo dažniau daromas? Tai matyt, robotizacija ir kiti dalykai, jie visi be abejo yra įmanomi ir bet koks robotizacijos elementas gali, kaip sako, dešimtimis kartų didinti testavimo, sakykime, rezultatų išnagrinėjimo, bet visa yra esmė, kad visą laiką yra riboti apskritai žmogiškieji, sakykime, ištikliai yra klausimas, ar mums to reikia ilgalaikė prasme, nes, sakykime, sprendiniai tai yra, valstybė yra pasirūpinusi vakcinomis ir yra sprendiniai skiepytis ir tai yra efektyvu, o testavimas yra tik tai rizika sumažinanti priemonė, bet jinai visiškai nesprendžia mums problemos ir neleidžia tokiai valstybei išeiti iš pandemijos. Ir kol visame pasaulyje nebus kritinė masė žmonių pasiskiepijusi, tol tas virusas, vis bandys mutuoti, darysis naujos atmainos ir mes vis kovosim visų kažkokiu tai naujų variantų. Sprendinys ir valstybės ištekliai turi būti nukreipti būtent visų pirma į vakcinacijos užtikrinimą, tas Lietuvoje ir padaryta. Į testavimo užtikrinimą, taip, man atrodo, protingumo, sveiko proto ir kainos ir kokybės santykio prasme, mes turim Lietuvoje tikrai labai puikią testavimo sistemą. Ačiū, ministrė. Ir jeigu galima dar kartą grįžti prie tų galimybių paso vaikams, tiesiog užtvirtinimui. Tai nuo kovo mėnesio savikontrolės antigeno testai nebus dar įtraukti į galimybių pasą, kai jisai sugrįš vaikams. Ne, aš labai abejoju, kad iki to laiko tai būtų įmanoma padaryti.
Tai yra tai iš tikrųjų techniškai labai sudėtingas ir labai darbo imlus dalykas. Manau, kad tie sprendiniai, kuriuos mes dabar padarėme, jie, man atrodo, padeda mums valdyti ir turim susikoncentruoti į omikrono, sakykim, dalykus, o ne į vaikų galimybių pasą. Leonardas Macinkevičius, naujienų agentūra ELTA. Mano klausimas būtų irgi su galimybių pasu ir vakcinacija. Tikriausiai galimybių pasas buvo pagrindinis įrankis paskatinęs vakcinaciją pačioje pradžioje. Tai nemanot, kad kyla rizika, keičiant galimybių paso strategiją, jog revakcinacija sustiprinančiaja doze kažkiek galbūt tempai sumažės jos? Ne, žinokit, nemanau. Manau, kad per tą laiką juk ateina ir žmonių žinojimas, ir informatumas, ir būtent matyt pagrindinė yra žinutė, kad omikrono atveju mes neturime dabar spaudimo labai didžiulio reanimacijai, mes saliginai turim suvaldytą situaciją apskritai ligoninėse, bet jis nevaldomas yra užkrečiamumo prasme. Todėl skiepijimasis, jisai yra labai svarbus, nes jis apsaugo nuo sunkių ligos formų ir nuo mirties. Ir čia mes visi turėtumėm koncentruotis, skatinti ir tai turėtų būti prioritetas. Negalvoti apie tai, kaip aš čia galėčiau testuotis, bet galvoti apie tai, kodėl aš dar nepasiskiepijau ir galbūt jau galiu ir kodėl aš dar neužsiregistravau. Dėkojame sveikatos apsaugos ministrui ir kviečiame susisiekimo ministrą. Tai labą dieną, apie tai jau daug šiandien šnekėjom, gal tada tik tai informuosiu, kokį sprendimą vyriausybė priėmė konkrečiai dėl geležinkelio sutarties su Baltarusijos valstybinė įmonė Belaruskali. Vyriausybė pirmiausia rėmėsi nacionaliniam saugumui svarbių objektų koordinavimo komisijos išvadomis ir įvertinusi visas aplinkybes, nusprendė, kad sutartys netitinka nacionalinio saugumo interesų. Ir nuo vasario pirmos dienos jinai nebegalioja. Čia yra svarbios aplinkybės, kad jinai nebegalioja nuo vasario pirmosios dienos. Tai gal tiek ir galėčiau informuoti ir po to, jeigu galėsiu atsakyti klausimą. Taip, ministra Milda Vilikanskytė, LRT televizija, paminėjot nuo vasario pirmos nutrūksta, suprantu, sutartis su Belaruskali. Ar tai reiškia, kad ir tranzitas per Lietuvą trašų panašių metų nutrūks, ar kita data, kada galim tikėtis trašų tranzito pabaigos? Tai iki to laiko geležinkelių trašų gabenimas pagal šitą sutartį turi natūraliai nustoti, nes nebelieka teisinio pagrindo jų gabenti. O dabar aš girdžiu klausimą ir potekstą klausimo, ar gali būti kiti vežėjai, kurie gabens. Ar kažką darys, tai man atrodo yra labai svarbus aspektas, kad bet koks vežėjas, norintis gabenti trašas, jų sandoriai bus tikrinami, kiek juridinio asmenų skirtingi sandoriai atitinka Lietuvos nacionalinio saugumo interesus. Ministrė Augustas Stankevičius, BNS naujienų agentūra. Ar galėtumėt patikslinti dabartiniam nutarime, kurį aptarėt šiuo klausimu, ar yra ten daugiau kažkokių punktų be to, jog patvirtinti išvadą? Ar yra kažkas papildomo numatyta, ką vyriausybė nusprendė šiuo klausimu? Taip, taip pat nutarimas yra ilgesnis, jisai bus pateiktas įmonėm, bet kadangi jisai yra konfidencialus šitoj vietoje ir kadangi yra jautrios aplinkybės, aš norėčiau susilaikyti nuo komentarų tiesiog įstatymiškai negaliu, bet sprendimas priimtas vadovaujantis nacionaliniam saugumui svarbių objektų įstatymo, šiuo atveju tikrinamas sandoris ir sprendimas remiasi tuo, kiek sandoris atitinka pats nacionalinio saugumo interesus, kiek objektas, subjektas teisinis, su kuriuo sudarytas sandoris atitinka nacionalinio saugumo interesus ir sprendimas yra aiškus netitinka. Ministrė, bet kalbant apie precedentą, kuris kuriamas šituo nutarimu, ar yra kalbama apie platesnį ribojimą, aš turiu apie įstatymą, ar nutarime kalbama apie kažkokį pavedimą, sprendimą įforminti tokią tvarką įstatymų ar panašiai? Kol kas sprendimai yra dėl vieno sandorio, bet natūralu vyriausybė vertins visus sandorius teisiškai ir kaip aš jau šiandien ryte minėjau, tai yra tik taip vienas žingsnių link trašų gabenimo sustabdymo. Tai yra tas pirmasis žingsnis, bet toliau lygiai taip pat visos institucijos dės pastangas atlikti reikalingus
ir būtinus veiksmus tam, kad nacionalinio saugumo interesai būtų užtikrinti. Jūs kalbėjote, jog įstatymas, kurį paruošėte šiuo metu guli užsienio reikalų ministerijoje, jis yra vertinamas. Ar su ministru Gabrieliumi Landsbergiu kalbėjote, kokia yra užsienio reikalų ministerijos pozicija, ar jinai gavus yra iš Europos komisijos išvadas dėl šio įstatymo tinkamumo ir atitikimo tarptautiniam teisės aktam ir apskritai kokios jo perspektyvos ir ką jis numatytų? Vyksta konsultacijos su Europos komisija, esu informuotas apie pokalbius. Gal svarbu pabrėžti, kad pats įstatymas su šituo sandoriu ir vyriausybės sprendimais nesusijęs. Taip skirtai kuriamas nacionalinis sankcijų režimas, kuriamas režimas teisinė bazė, bet dėl tolesnių sprendimų jau konkrečių, jeigu valstybė priimtų ateityje, dėl kiekvieno iš jų būtų konsultuojamas su Europos komisija atskirai. Ministra, iš anksčiau jau žinome, kad jeigu vyriausybė, jeigu vyriausybė patvirtins, kad ši sutartis netitinka nacionalinio saugumo interesų, tai leis nutraukti ir sutartį, ir tranzitą su mažiausiais galimais nuostoliais. Tai dabar tokia išvada yra. Ar žinomi tie mažiausi galimi nuostoliai? Tai visą laiką veikiame demokratinėje šalyje. Teisinėje šalyje, kur veikia teisės viršenybės principas. Ir dėl to skirtingi juridiniai asmenys nori krovinius gabenti būtent per Lietuvą, nes čia veikia vis dėlto teisinė viršenybė priešingai negu kitose šalyse. Ir natūralu, bet kurį sprendimą juridiniai asmenys gali skųsti, bet šitoje vietoje, iš vyriausybės pusės mes jaučiamės tvirtai ir darome tai, kas įstatymais mums yra pavesta daryti. Ministrė, dar gal galėtumėt pakomentuoti, kodėl vasario pirmą dieną, kodėl pasirinkta, ne kitą savaitę, ne po dviejų, kas lėmė, kokie argumentai? Sakykime tai, kad būtų suteiktas, kadangi, jeigu taip jau žiūrėti techniškai, geležinkelių pats vežimo tvarkaraštis tvirtinamas mėnesiui į priekį, kiek žinau, geležinkeliai kitą pusę jau yra informavę, kad priklausomai nuo vyriausybės sprendimų sutartis gali būti nutraukta, tai šitoje vietoje norime visoms pusėms suteikti pakankamą laikotarpį prisitaikyti. Neįmanoma taip nutraukti ir sustabdyti nuo kitos dienos. Tai taip, kad ir geležinkeliai turėtų laiko pasiruošti, ir krovos kompanijos, ir būtent tai yra tokia optimali data su mėnesio pabaiga. Leonardas Marcinkevičius, naujienų agentūra ELTA. Mano klausimas šiek tiek kita tema iš dalies. Kada planuojamas sprendimas dėl naujojo Lietuvos geležinkelių vadovo galbūt paskyrimo? Ar yra svarstoma dabartinio laikinojo direktoriaus kandidatūra, ar ieškoma galbūt kitų kandidatų ir iš kur, iš pačios įmonės vidaus, ar iš galbūt privataus sektoriaus prisitraukti? Žinokit, tikrai negaliu atsakyti šį klausimą, nes nežinau, tai yra visiškai valdybos kompetencija. Valdyba yra informavusi dar daug anksčiau, kad inicijuos kuo greičiau visas atrankos procedūras, o kuriam etape tai šitoje vietoje galėtų jau valdybos pirmininkas informuoti. Dėkojame už jūsų klausimus, dėkojame susisiekimo ministrui, linkime gražios dienos. Ačiū.